7bet – lažybos. 7bet kazino – lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Let's do it. Ei, sveiki gyvi visi, gerą dieną, būkite pasveikinti, prisijungę prie dar vieno NBO tinklalaidės epizodo. Su jumis Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis ir šiandien mes turime klausimų ir atsakymų. Rubrika, matau, 43 komentarus BM Plus grupiai. Jie išsiklausinėjo ir išsiatsakinėjo patį savo, biškai taip užpūsdami kitų klausimų kiekį. Taip, aš suprantu, kad ne visi iš tų 43 yra klausimai, bet vis tiek tų klausimų turime ir šiandieną, kovo 29 dieną, galim tuo pačiu visus pasveikinti su Lietuvos įstojimo į NATO diena, Mykolai. Puiki data yra šiandien. Minimum 20 metų laisvės garantavusi data, žiūrėsim, kaip bus toliau, bet labai džiaugiuosi už šitus 20 metų. Ačiū visiems, kurie galbūt patys balsavote, aš tada dar negalėjau balsuoti, aš kiekvienais metais labai dėkoju per šią dieną savo šeimai visai, nes tikrai atsimenu, kaip labai didelį ir smagų reikalą tada, būtent tą laikotarpį, kai Lietuva prisijunginėjo į Europos Sąjungą, prisijunginėjo į NATO, atsimenu, kaip ten kiekvienas žmogus, kuris net nėjo balsuot, būdavo pasisodinamas, nu, negalėdavo žmonės savo energijos laiko ir net sugebėdavo perkalbėt kategoriškai nusistačiusius žmonės. Dabar tai atrodo jau nebeįmanoma, tu pamatai, kad žmogus, nu, yra su kažkokia labai, nu, tavo nuomonė įdinga pasaulėžiūra ir kažkokiom sumautom vertybėm ir tu vas nenurašai, žinai, tą žmogų. O tada tiek buvo tos vilties, kad nenurašydavo, bandydavo pakeisti, supranti. Mano senelis tą patį darė 92 berods metais. Mm. Mes jo vaikščiodomis buvo pasidaręs tokio kaip apklausos aparatą, žodžiu, jis vykdė kaip ir savo apklausą, kur buvo už ką balsuosit, buvo tokia metalinė dėžutė su tokiais pipsiukais, kur tu paspausdavai ir jie, žodžiu, skaičiuodavosi buvo, besisukantys tokie kaip lagamino užrakto skaičiai po popieriniais lapeliais, kuriuos jis buvo sukišęs ten su kandidatų, žodžiu, ar partijų, ar kandidatų pavardėm, ar partijų pavadinimais, tai atsiminu su juo vaikščiodavom ir jis kiekvieną dieną eidavo per visur, žmonių klausinėdavo, kodėl, bandydavo irgi lygiai taip pat perkalbinėti, tai va tas toks politinis aktyvumas man yra pažįstamas nuo labai mažų dienų ir man irgi atrodo neįmanoma, aš savęs, pavyzdžiui, neįsivaizduoju to darant, bet turbūt, nu, norisi tikėti, kad jeigu kažkas va tiek svarbaus būtų, tai gal mobilizuotumėmės kaip nors, ne? Galbūt, nu, tai tik už daug dar tų 20 mečių ir 40 mečių ir panašiai. Oi, nebijotinai viena svarbiausių datų atkurtos Lietuvos istorijoje, tai sveikinu dar sykį visus. Ir dėl to, kad esam laisvi, mes galim savo naktimis žiūrėti amerikietišką krepšinį ir aptarinėti jį apie tai. Taip, o ne nu, žinai, faktas, ką turėtumėm žiūrėti kitų atveju, bet gal geriau net nekalbėkim apie tai. Šiandien pasikvietėme pagalbą jūs, kad sugeneruotume dar šiek tiek tokių laisvesnių galbūt temų, nes greitai prasidės play-offai ir tada bus labai viskas struktūruota ir aišku iki pat Liepos mėnesio. Ko gero? Birželio faktiškai. Nu, birželio bus birža, tada bus greitai free agency įvyks ir tada bus kažkuriuo metu žais Lietuva toje atrankoje ir tada turbūt persidengs šitie dalykai. Tai rodos birželį atranka. Jo, tai ten kažkaip, kad Buzelis turėtų nedalyvauti biržoje, jeigu norėtų dalyvauti rinktinėje šeštacijai. Man reiktų pasitikslinti, bet įdomu, kaip tai paveiks mūsų grafiką, aš beveik garantuoju, kad per olimpinę senbo nebus, bet iki to laiko jau bus išsisprendę didžioji dalis kito sezono klausimų, bet dar kol kas ir šio sezono klausimų yra, ir dar kol kas jūsų klausimų yra, tai galim prie jų ir pereiti. Jo, nes kažkaip apie tą vasarą užsiminėjai, man iškart vėl nusisuko mintys, aš taip svajoju apie atostogas kokias nors, aš neatsimenu, ką tai reiškia. Kur norėtum po atostogaut labiausiai? Kokioj nors jis panakalbė iš šalynės, aš labai daug laiko esu sukišęs į Duolingo ir galiu
teoriškai galiu susikalbėti kažkiek, vat įdomu pažiūrėti kiek ir noris vis tiek. Dažniausiai žmonės šneka ispaniškai ten, kur šviečia saulė. Taip, toks jau dėsnis yra, tai vat kažkur, nežinau, kur ar į pačią Ispaniją, ar kur nors kitur. Nu, arba bet... į Pietų Ameriką jau tada. Nu, arba Pietų Ameriką. Susišnekėtum ir Portugalijoje, aišku. Man, nelabai, žinok. Ne. Žinok, man aiškino Portugalas vairuotojas, aš dabar nenoriu čia įžiebti kažkokio konflikto Pirėnų pusėsalį, bet man aiškino Portugalas, kad sako, mes pasistengiam ir mes juos suprantam. Jie nesistengia ir jie mūsų nesupranta ir tipo, nu čia dėl ko pavyzdžiui Gibraltarą žaidžia Portugalijoje, o ne Ispanijoje savo namų rungtynės, kol ten stadionas renovamas, nes tipo su Ispanomis jis neįmanoma susitarti ten ir taip toliau. Žodžiu, nu, yra wow. Kažkokių prejudice ten vaikštančių, į kuriuos būtų gal įdomu labiau pasigilinti, bet nu, nėra taip viskas, žinai, kaip atrodo gal šonai ten. Tai klausyk, mes turim puikų klausimą šiai temai, kad jau taip užsiminėjai. Rimvydas Kavaliauskis, mums rašo, jis yra top kontributorius šioje BM Plus diskusijų grupėje. Arba geriausias bendraautoris, jeigu jūs turite lietuvišką Facebook'o versiją. Puigiai, puigiai. Tai, Mykolai, kaip sekėsi komandiruotėje? Jo, tai buvo Portugalijoje su Lietuvos futbolo rinktine. Tai šiaip, nu, visų pirma, gerai, nes tai buvo pirma mano komandiruotė iš vis gyvenime, su bet kokiu darbu. Tai buvo automatiškai įdomu, tai buvo pirma to pačiu ir žurnalistinė komandiruotė, tai buvo įdomu pamatyti, kaip nu, važiavo kartu ir ten Marius Bagdonas, pavyzdžiui, iš 15 minučių, kur ten žmogus nuo tada, kai Lietuva į NATO įstojo, rašo apie futbolą. Žinai, ir tada tu pamatai, nu, ką jis dieną tiesiog atrodo nieko neveikia ir kitą dieną išeina džiauriai geras straipsnis iš tų visų detalių, kuris vos ne, nu, kartu tu stebėjai, kaip jos yra patiriamas, bet tiesiog kaip žmogus, žinai, viską fiksuoja ir po to sudėlioja, nu, tikrai labai įdomus straipsnis, tai va čia buvo tokia viena iš įdomesnių pamokų. O šiaip tai faina yra Lietuvos futbolo rinktinė, tie futbolininkai yra paprasti žmonės, žinai, visi ką prašėm kalbinti, nu, nebuvo taip, kad kažko nebūtų buvę galima pakalbinti, ir Gvidą Gineitį pakalbinom, ir Gytis Paulauskas buvo pakalbintas, Ukrainoje žaidžiantis futbolininkas, žmogus pasirinko legionieriaus kelią, šią žiemą perėjo į žaisti Ukrainą, žodžiu, ir kaip irgi, žinai, ten pradžioje intervas prasideda, kad, nu, va, tai aš ten, nu, kaip ir, jau kaip ir priprantėjau, to kaip ir, kad ten vyksta karas nelabai jautinės, prie tų sirenų priprantė, bet tada, kai pradeda pasakoti, žinai, kaip ten vyksta vykimas į tas rungtynės, kaip ten yra protokolas, kad jeigu rungtynių metu yra sirenos, tu turi ten sulysti tas lėktuves ir tada vėl žaisti, ir kad vien žinojimas, kad taip gali įvykti, kai ten vyksta į pafrontę žaisti kažkur. Labai slegia, kaip grįžimas namo ten yra, nu, vat, jis kaip tik prie rinktinės jis prisijungė Lietuvoje ir tada su rinktinės skrydo į Portugaliją. Tai iš žmogus žaidė kaip tik pasibaigiant klubų tam, nu, ne sezoną, nu, bet prieš pat rinktinių pertrauką žaidė, labai atsiprašau, nu, neužsirašiau tiesiog pavadinimo, nebuvo pasiruošęs šito klausimo, bet klube, kurio miestas yra, nu, pafrontėj, tai iki Kijevo yra geras gabalas, tai iš ten važiavo iki Kijevo autobusu 9 valandas, tada iš Kijevo į Moldovą dar tiek, iš Moldovos skrido į Lenkiją, iš Lenkijos į Lietuvą, žinai, tai tokia kelionė atgal buvo ten. Wow. Tai, sako, atrodo, kad panašiai kaip Černychas, žinai, keliavau, kur Fedoras Černychas iš Indijos žaidžia, žinai, tai ten irgi reikalų jam buvo atskristi. Žodžiu, tai smagu, faina, Portugalija yra tikrai nuostabi šalis, labai, labai geras oras dabar keliauti. Jau dabar yra šilta, nu, kad, ta prasme, vakare jau noris įstriukę užsidėti, gali koks ten lietus vėjas užpūs pasitaikyti, bet bendrai yra šilta. O daug uolų, daug visos tos, labai daug uolų yra įrengtos patogiam vaikščiojimui, žinai, tai tiesiog gražus vaizdai, pakankamai geros kainos ir ten gali gerai leisti laiką. Tai... Sardinių pašteto pamiršai? Ne, nepamiršau, bet, bet ne, ta prasme, aš jo nepamiršau, bet aš tau jo neparvežiau. Nes... Tai kaip tada šitą supras? Taip supras, kad buvau labai pavargęs ir galvojau, tipo, jau, kaip prisiminiau, buvau tik duty free ir ten buvo, aš nesupratau, ar ten sardinių paštetas, ar ten yra...
šokoladas sardinių pašteto šitoj dažutėj. Nu ir ten, kadangi kamerą tempiausi visą kameros tašą į rankinį bagažą ir ten, nu, tu taip pat nelabai gali nueit pasidėti, nu, kažkaip palikti oro uoste unattended luggage, nu, nėra labai gerai, tai ten su juo visur turėjau tempytis, tai galvojau, nu, gal nesupyks Rokas, kad be to sardinių pašteto. Tai va, su jumis buvo NBAS, ačiū visiems. Bet šiaip dar turim apie futbolą porą klausimų, galim juos... Gal kažkaip, žinai, gal pamaišom, kad žmonės, kurie visgi įsijungia dėl krepšinio reikalų, kad ne, po to nerašytų, kad 40 minučių čia dabar kalba apie sportą, kuris mums visai neaktualus. Nors tai bus, bet mes išskaidysim, nes, žinai, kaip šuniai vitaminus. Jūs jenis gausit tą dozę. Rokai, gal pereinam prie šito, aš prieš su pasiruošęs porą tiltų sudegint, labiausiai pervertintas NBA visų laikų žaidėjas tavo asmeninę nuomonę, klausė Jokūbas Šantaras. Mes jau esam atsakinėję į šitą klausimą. Bet man atrodo, aš turiu... Tu jau turi kitą. Aš manau, kad turiu, gal ir turiu tą patį. Bet... Aš atsimenu, kad aš nekėjau apie Reggie Millerį, kad jo statistika visiškai nėra tokia įspūdinga, kokia galėtų atrodyti. Nu, žinai, kai įsivaizduoji, nes nu taip, jisai turėjo tų ikoniškų momentų prieš Knicks, dabar galvoju, kiek ten tų taškų buvo, 8 taškai per ten 6 sekundės, į Bulls krepšį irgi lemiami metimai, bet apskritai, nu kiek, 3 sezonus, atsiprašau, 4 savo karjeroj, atsiprašau, 5, jis metė bent po 20 taškų, bet tik tai 5 ir jisai apskritai visų žvaigždžių rungtynėse žaidė 5 kartus, bet tik tai 3 kartus buvo All-NBA, visada buvo tik tai trečioji komandoje, niekad nebuvo net vieno iš pirmų dviejų All-NBA komandų, tad nu, tiesiog mes, kai jį atsimenam, nu vis tiek čia dar yra ir tas romantizavimas praeities laikų. Bet tai čia prisideda prie pervertinimo šitas dalykas. Taip, iš esmės, tai jo. Ir jo, tai vat atsimenu, kad jau esu apie tai išnekėjęs, o tu jau užsiminėjai, kad... Tavo geras atsakymas, nu, aš tai visada galvoju ir aš manau, kad nežinau, kas... pusmetį šitas atsakymas mano gali keistis, bet esmė, kad tu būtum pervertintas, tu turi būti vertinamas. Ir tu tada, nu, negali sakyti, nežinau, Russellas Westbrookas kažkoks, nes dabar jo, nu, tipo, pusė lygos, žinai, jau iš esmės sako, kad, nežinau, pusė lyga dengiančių žmonių, sako, kad tas jo net MVP buvo sezonas, žinai, nepelnytas. Patrikas Juvingas, žinai, šauna į galvą. Bet aš manau, kad jis taip pat su visa ta Juvingo teorija ir panašiai, jis jau yra pakankamai nebevertinamas. Žinai, taip pat kaip ir koks nors, nežinau, Dwightas Howardas turėjo savo minusų, bet kaip tik dabar atrodo, dabar jau labiau tampa nuvertinamu krepšininku, negu gal kai kažkada ten buvo pervertintas, žinai. Jo. Tai mano atsakymas yra Kobe Bryantas. Okay, nes tuoj. Kobe Bryantas yra vienas, aš nežinau, iš kokių, nu, mano nuomonė, jis yra vienas iš turbūt 5 geriausiai vertinamų krepšininkų lygos istorijoje. Nu, ta prasme, jis yra... Jo, vieną kartą atsiminau, gal Rytis Kazlauskas, berods klausė Šarūno Jasikevičiaus, sakė, ar Jordanas ar Lebronas. Mhm. Tai Jasikevičius sakė, čia net nėra klausimo, klausimas yra Jordanas ar Kobe. Mhm. Tai jis tikrai yra vertinamas. Aš neapsimėsiu, kad aš suprantu krepšinį, tai, tai bet tiesiog taip atitolus, žinai, nuo visko, nu, man ne, jis nepanašus į top 3, žinai, krepšininką visų laikų NBA istorijoje. O jis labai dažnai yra vertinamas kaip toks, tai vat galbūt toks būtų įdomesnis atsakymas. Nu, visų laikų labiausiai pervertintas, nu, tu negali objektyviai paimti įvertinimo kriterijus, bet taip kaip yra, jeigu ta bendras diskursas, kaip vertina Kobe Bryant, aš nemanau, kad jis buvo toks geras krepšininkas, kaip jis dabar yra atsimenamas dėl akivaizdžių priežasčių. Nepro kur nesutikčiau, žinok, bet dėl to ir esam šitoj laidoje, dėl to ir galim buvo diskutuoti. Nes nu, jis pakankamai, kai jis neturėjo gero supporting casto, jis Lakers'ui nu, neištemdavo niekur. Buvo nemažai sezonų, kai jie nu, su juo vienu, be Pau Gasolio, be Hebros geros, jisai nu, nebūtų laimėjęs tų žiedų. Nu, čia, bet net ne tai, kad nebūtų laimėjęs žiedų, jis vienas prastos komandos, jis net toliai į play-offus nenutemdavo. Nu,
aš tokiam lengvam šokė truputėlį esu, žinok, ir net nežinau, nebuvau pasiruošęs tokiai diskusijai, bet okei. Nu, nes, tipo, aš nesakau, kad Kobe Bryantas buvo prastas krepšininkas. Na, aš tiesiog nemanau, kad jis va, turėtų būti toj pačioj diskusijai su LeBronu arba Jordanu. Na, aš gal tą labiau noriu pasakyti. Nu, labai įdomu, labai įdomu. Aš dabar žiūriu, va, kiek kartų, pažiūrėjo, nežaidė play-offose. Ketvirtais, penktais nežaidė Los Angeles Lakers atkrintamosiose su Kobe. Prieš tai, žinoma, žaidė su Kobe ir Šaku, vėliau žaidė su Kobe be Šako. Iki pat 2013-2014, kai jie jau nebežaidė, bet tai buvo tie metai, kai Kobe sužaidė 6 rungtynes dėl achilo traumos. Tie paskutiniai sezonai, nu gal kažkiek, žinai, paliko tą tokį įspūdį, kur kad jis jau nebebuvo toks mirtinas, žinai, jisai 36-7 neatrodė taip, kaip LeBronas atrodo kiam vienerių, bet tai čia yra kita tema ir kita diskusija, bet, Nu tai, Rokė, aš ir nesakau, kad jisai yra prastesnis negu Jamesas Hardenas. Nu, aš nebandau to pasakyti, aš tiesiog sakau, kad jis yra, nu, jo karjera nebuvo tokia gera, kokia buvo Jordano arba LeBrono Jameso. Nu, 5 kartus NBA čempionas. 18 kartų visų žvaigždžių komanda, 15 kartų All-NBA komanda. Tai čia jau pereinam prie vertinimo. Nu, dėl visų žvaigždžių tai čia net nekyla klausimų, bet All-NBA komandos, ypatingai gynybinės tos komandos, kiek jis kartų? 12. 12. Tai pavyzdžiui, čia, šitoj vietoj, tai jis tikrai yra pervertintas. Čia jis eidavo po default. Nu, tiesiog yra rezervuota vieta Kobe Bryantui. Nežiūri mane ten, kaip gynėsi su juo Lakers aikštelė ir panašiai, tiesiog yra užtarnauta reputacija ir jis tą vietą gauna. Pavyzdžiui, dėl viso kito, ką aš pasakiau, nu, galima sakyti, kad, ta prasme, aš esu pasiruošęs kaip užleisti gal savo poziciją, bet dėl to, kad jisai tik neprokur nėra 12 kartų vertas būti buvęs kaip geriausiai besiginantis krepšininkas, nu, vienas iš 10 geriausiai lygai besiginančių krepšininkų, tai aš esu įsitikinęs. Nu, aš tikrai ne. Aš tikrai ne. 12 kartų, ko nu, 12 kartų, nu tai ką, tai jo karjeragi buvo ilga, come on, jisai žaidė, kiek jisai sezonų viso sužaidė, aš dabar tau net negaliu pasakyti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, jo, 20 sezonų toj pačioj komandai. Ir iš tų 20 sezonų 12, nu jis buvo pikiai, jis buvo visiškai, ta prasme, wow, kažkaip tai nuo tos visos kelionės po Portugaliją ir Sardinių paštetus dabar čia į tokį įkritom, kur sakau, man net, žinai, kažkaip norisi ginčytis, bet net kažkaip taip atėmė kalbos dovaną truputėlį, kad wow. Nu, jis yra trečias kartu su, žiūrėk, yra Timas Dankanas 15 kartų išrinktas į geriausiai besiginančių į žaidėjų penketus. Kevinas Garnetas yra 12 ir 12 kartų yra Kobe Bryantas, 11 kartų Karimas Abdul-Jabaras, 10 kartų Scottie Pippenas, 9 kartus Gary Paytonas, 9 kartus Jordanas. Tai, nu, man šitoj vietoj tai yra akivaizdžiai nusikrenta iš konteksto, kaip gynybinio tipo krepšininkas. Nes mes, vėl, nekalbu apie tai, jis yra geras, blogas, jis yra, buvo nerealus krepšininkas. Labai, labai geras, bet man atrodo, kad tam tikri jo žaidimo aspektai yra pervertinami. Tiek kalbant apie jo bendrus pasiekimus NBA lygoje, nes nu vėl, pavyzdžiui, tas pats Timas Duncanas irgi yra laimėjęs 5 žiedus. Ir Kobe Bryantas yra statomas aukščiau už jį beveik visada, kur aš girdžiu. Nebent su Ryčiu Višniausku pašnekėtų, bet tai visai, Timas Duncanas yra vadinamas visų laikų geriausių sunkiojų kraštų. Kobe yra vienas geriausių visų laikų, nu va, su Jordanu geriausių visų laikų atakuojantys gynėjai. Žinai, tai yra, toj pačioj diskusijoj. Aš tiesiog esu nuoširdus šitai vietoj, nes man atrodo, kad tas, kas yra labiausiai pervertinamas, nu, labiausiai nuvertinamas, pervertinamas yra visiškai asmeninės pozicijos klausimas, kaip tu matai, kad kažkas kažką vertina arba nuvertina, arba tu ten pasiemi pinigus sumokėtus žaidėjų. Nu, jeigu ieškai kažkokio konkretaus kriterijaus, šitoj vietoj mes kažkokio konkretaus kriterijaus nesam apsibrėžę. Ir man taip kažkaip
net gal ir iš paauglystės liko tas, žinai, sentimentas, kad, nu, man atrodė, kad nėra galbūt toks geras Kobe, kaip tuo metu apie jį kalbama. Ir dabar, kaip pasižiūri, nu, sakau, vienintelis objektyvus dalykas, už kurį aš tikrai stovėsiu, kad 12 kartų būti išrinktas geriausiai besiginančių žaidėjų šitą penketą, nu, Kobe Bryantas grinai dėl savo reputacijos buvo išrinktas kai kuriais kartais, o tikrai ne dėl to, kad, nu, tiesiog jau tuo metu buvo vienas iš keturių geriausiai besiginančių gynėjų lygui. 8 kartus pirmoje geriausiai besiginančioje komandoje, tai yra nuo 2002 iki 2011 metų su vieno sezono pertrauka. 2003-2004 jis buvo išrinktas geriausiai besiginančių žaidėjų pirmą penketą. Jis NBA finale nebuvo geriausiai besiginantis gynėjas, kai žaidė tais metais. Nu, ta prasme, ten net nereikia žiūrėti toliau, kas lygui žaidė. Hamiltonas už jį geriau gynėsi, žinai. Nu, tipo... Nu, čia tas iš serijos sutikime, nesutikti. Tai čia bet... kitaip ir negali būt. Čia nėra objektyvaus, nu, ta prasme... Tiesiog aš pasakiau savo nuomonę, tu gali dar paplės, žinai, savo nuomonę, dėl ko manai, kad aš esu neteisus ir galime eiti prie kito klausimo. Gal jau ir šiaip eikim, žinok, prie kito klausimo, nes... Tu esi paruošęs man... užbaigti šiaip NBA apskritai gyvavimą šiuo metu. Ne, sakau, aš tiesiog aš tokiam šoje, nu, kur tikrai nesitikėjau, kad man reikės sėdėti ir būt Kobe Bryant'o advokatų šiandien. Tai labai toks... Nu, tiesiog netikėtas įvykių posūkis ir... Savo laiku Rajonas Rondo buvo labai pervertintas krepšininkas, bet tada visi nu, pasigavo, kad jis nėra toks geras, kaip visi apie jį kalba, ir tada, sakai, jis jau buvo nuvertintas krepšininkas, kai jisai prie Lakersų prisijungė ir ten visai gerai žaidė. Žinai, nu, daug tokių scenarių, tai tikrai yra sunku tą labai labai pervertintą krepšininką rasti. Reggie Milleris yra... Vienas geriausių iš tiesų teikų šitoj diskusijoje, aš manau, jis neperspiausiu aš niekaip niekada. Nu, čia turiu, jau dabar jau bandai glaistyti ne, situaciją. Aš iš karto pasakiau, kad Reggie Milleris, aš ir tada atsiminiau, kai tu pasakėjai, kad yra nu, žiauriai tiksliai pasakyta, kad jis irgi labiau yra dėl nu, savo kažkokio tai nostalgijos folklorinio. Tai va, aš irgi manau, nes turi paminėjai dar, va, kad žinai, gal iš paauglystės išlikė va, kažkas, jo, tu sirgai už tą pačią 2-3-4 Pistons komandą, tai turbūt tau išlikęs tas įspūdis, kad ai, ne toks šis ir geras, tas Kobe, va, čia va, laimėjo Pistonsai prieš jį. Žinai, kas objektyviai, mano vienas mėgstamiausių krepšinkų, bet apie tai irgi sušnekęs, tikrai yra nu, pervertinamas ypač už to nostalgiško dalyko, tai yra Tracy McGrady's. Jis turėjo labai, nu, trumpą, kelis neįtikėtinus sezonus, bet realiai taip ir nieko nepasiekė. Apie tai tikrai esam kalbėję, bet šitas turbūt gal mažiau kontroversijų keliantis tai, kas būtų. Bet taip, taip, palau, McGrady, man rodos, niekada neišėjo iš pirmo etapo atkrintamosiose savo karjeros. O Kobe laimėjo 5 žiedus. Taip, niekas niekada nėra lyginęs. McGrady ir Kobe yra. Per pastaruosius 15 metų ne. Tuo metu, kai jie buvo savo pike karjeros, jo lygino, bet po to, nu, sakau, tuo metu, kai jie abu buvo karjeros pike, buvo galima sakyti, kad McGrady lyginant su Kobe yra labiau pervertintas, bet tiesiog Kobe's ta visa vertė, jinai išliko, aš nežinau, keliom lentynam aukščiau negu McGrady'o. Žymiai, žymiai. Gerai, rinkis klausimą. Ai, man dabar rinkis klausimą. Kažkokį nuožulnesnį. Nuožulnesnį, nu gerai. Turim vieną klausimą iš Graikijos. Lukasas Katilijus klausimas adresuotas konkrečiai Mykolui, kuria NBA komandai labiausiai tiktų Tuomas Isalo. Ir ką apskritai manai apie jo perspektyvas atsidurti šios lygos akiratyje? Aš dabar vėl šnekėsiu ilgai, bet šiaip, kas nežino, kas yra Tuomas Isalo, tai yra Paryžiaus klubo treneris, mūsų ir Luko nuomonė, vienas iš vis geriausių žmonių pasaulyje ir nebijotinai vienas geriausių trenerių, kur tiesiog spaudos konferencijos su juo gali trukti ten tampa atskirų podcastų. Ir aš manau, kad nemanau, kad jis kada nors atsidurs NBA dėl paprastos priežasties, tam, kad tu taptum NBA treneriu, tu pirma turi būti asistentu. Buvimas asistentu iš tavęs atima tiek, iš tavo šeimos atima tiek pat laiko, kiek ir buvimas vyriausiųjų trenerių ir jis tą visada labai skaičiuoja. Jisai, nu, kai aš paklausiu apie ten darbo krūvį ir jis įsivaizduoja, kaip treneriai
dirba šitą darbą ir dar nacionalinės rinktinės treniruoja, kaip Maksvytis, Luka Bankė sako, ne, neįsivaizduoju, nes aš ten būnu ir pradėjau skaičiuoti tiek dienų per metus aš būnu išvykęs iš namų, nu, tai čia yra nu, nesąmonė ir krūvis yra labai didelis ir dar daugiau apskraut. Tai NBA tu nu, iš vis su savo ta šeima būni labai mažai, nes pastovi yra kelionės ir teisybės dėliai ne tik treneriai, komentatoriai, komandų lygiai tą pačią dalim, žinai, gyvena. Tai aš nemanau, kad jis ten bus, bet šiaip net neabejoju, kad tai yra vienas iš Europos trenerių labiausiai savo charakteriu pasiruošęs treniruoti NBA klubą. Manau, kad jo reikėtų tom komandom, kurios turi problemų rūbinėje, nes ką aš mačiau Paryžiuje per apšilimą, kur tiesiog Hebra iš šito warm-upo yra pasidarę žaidimą kažkokį, žinai, mėto. Tiesiog tas apšilimas, ne tik apšilimas, bet ten nu, kažką žaidžia, džiaugiasi, tipo, palaiko vieni kitus, nu, tokia labai didelio komandinė dvasia, tokioj, pasakytum, Paryžiaus, žinai, komandui, kur galbūt galėtų nu, ne taip motyvuoti žmonės, žinai, atvyk žais, bet jam tai yra labai svarbu, dėl to jis pasiėmė iš Bonos pusę Hebros į tą Paryžiaus klubą, jam svarbu yra testinumas. Ir jis pats sakė, kad jo Hebra, kuri užgimė Bonoje, vis dar bendrauja, ten tas pats Gorhemas yra šitam tam pirminiam čiatejų ir jie palaiko tuos ryšius, tai man atrodo, sėkmingai NBA komandai tai yra beproto svarbu. Ir, nežinau, Hornetsų vietoj, naujos vadovybės vietoj, imčiau, nu, ta prasme, jau pradėjo tą visą griovimą, žinai, tai tikrai imčiau, tvarkyčiau su tuo Muisalo. Washington Wizards, žinai, kažkoks kontenderis, tai aišku, nu, neims, nes tu negali to daryti. Jo, man ta komanda, apie kurią pagalvojau, kuri buvo šovus į galvą, nors dabar žiūriu į sąrašą ir matau kitą, kuri man visai patiktų. Žinoma, čia, nu, nėra realu, kai dėl tų visų tavo išvardintų priežasčių ir taip toliau, bet Atlantos Hawks, manau, kad galėtų sauliais, nu, tarsime, kodėl apie juos pagalvojau, todėl, kad jie buvo pirma, turbūt, komanda, kuri, nu, va, taip atsisuko į Europą, dar ten 80s pabaigoj. Jiegi buvo ir pirma komanda, kuri pašaukė Sabonį, NBA naujokų biržoje, tik tai, kad tas šaukimas buvo anuliuotas ir Volkovas ten žaidė ir taip toliau. Nu, kad žodžiu, jie Turino gyva, čia sporto rūmuose žaidė, nu, ta prasme, kad asociatyviai iš tos pusės nuėjo ir dabar atrodo, kad nu jo, jiem kažkaip tai kažkokių tų pokyčių reikia ir galbūt tas treneris irgi tenai nelabai limpa, kalbu apie Quinn Snyderį. Kitas pavadinimas, kadangi turiu komandų sąrašą prieš akis, yra, nu, atrodytų kaip ir beveik akivaizdus. Laipteliu aukščiau? Palauk, aš dabar žiūriu, ar jie yra. Jo, jie turėtų būti laipteliu aukščiau. Chicago's Bulls. Būtent. Jo, taip, tikrai, aš irgi dabar pasižiūrėjau, kad komandai, kuri turi visišką identiteto krizę, nors ir, nu, yra dalykų, kurie patinka, kaip ir akivaizdų saitai Karnišovo ir Europos, nors nemanau, kad tai kažkiek labiau padaro tikėtina, kad jis imtų europietį trenerį. Galbūt, manau, sakau, kad gal netgi mažiau tikėtina. Jo, kad vat, maždaug neimsiu, nes galvos, kad čia, žinai, nepotizmas kažkoks, nors tikrai nemanau, kad jis ten turi kažkokių saitų didelių, bet šiaip būtent remiantis stiprybėm į savo kaip žmogaus, nes treneris jis tiesiog yra geras treneris, ta prasme, kaip, nu, kaip strategas. Aš manau, kad NBA pakankamai geras treneris, kad laikui bėgant sugebėtų adaptuotis NBA ir treniruoti normaliai komandą. Bet kaip žmogus, kaip asmenybė, jis yra aukščiausio lygio, ta prasme, yra labai protingas ir labai nesusireikšminęs, žinai, tai sakau, tikrai tiesiog vienas iš išsigelbėjimo ratų galėtų būti Tomas Isalo Čikagos Bulls komandai, gal net labiau negu man anksčiau minėtum. Nu, tavo eilė rinktis klausimą, man atrodo. Rapolas Žinevičius prirašė labai daug ir ten dar atskira diskusija išsivystė, tai tos diskusijos neskaitysiu, bet paskaitysiu klausimą. Sveiki, šiek tiek jau mali pastovus seilėjimasis apie Lebrono ilgamžiškumą ir nerealumą. Prieš porą gerų mėnesių pikenrolė Rokas paklausė, Pocius, ką mano apie Lebrono Džeimso tokius skaičius šį sezoną? Tai Pocius, labai korektiškas ir taktiškas, dirbantis NBA komandoje žmogus, te atsakė, kad turi savo nuomonę, bet negali ją viešai dalintis, o ir visa NBA apie tai kalba. Dabar skliausiuose, mane labai nustebino toks atvirumas. Akivaizdu, bent man, kad kalbama apie dopinginius preparatus ir kitą šlamštą, ko lyga ir žinodama negalėtų viešinti, užsimerkę, nes jai tai būtų per didelis reputacinis smūgis. Ką apie tai manot?
Aš manau, kad tas suvedimas, kad akivaizdu, kad kalbama apie dopinginius preparatus, yra nu, toks, ką aš norėjau išgirsti, tą aš ir išgirdau. Iš kianutinės lygio išvalga. Nu, gal taip radikaliai nereikėtų sakyti. Bet iš esmės, nu, tu nori matyti sąmokslą, tu matai sąmokslą. Jo. Ir čia yra argumentas, kurio tu niekaip negali užginčyti. Daug labiau galiu užginčyt mano argumentą, kad Kobe Bryantas yra pervertintas, negu kad LeBronas Jamesas vartoja steroidus. Tai čia nu, yra va ta viena pusė, kad dėl ko man kaip ir nelabai patinka žinai, šitą poziciją. Jo, ir sakau, nu man tai, man pavyzdžiui, nėra akivaizdu, aš negirdėjau tos pick and roll laidos, nežiūrėjau, bet jeigu aš išgirčiau tokį, mano pirmos asociacijos nebūtų su dopinginiais preparatais. Čia tiesiog, žinai, yra ta grupė žmonių, pavyzdžiui, ten buvę kolegos buvo vieni, kurie irgi ten tas Dveino Veido žandikaulio nuotraukas ir taip toliau, ir ten, kas beje yra visai įdomu, kad labiausiai tas nuotraukas kėlė ir taip toliau, visi tie šaltiniai buvo rusų kalba surašyti, bet, nu, bet čia kita istorija, nu, kaip čia pasakyti, kitas irgi požiūrio kampas. Tai, žinai, jeigu tu vat ieškai to ir tau atrodo, kad čia va NBA slepia, kad ten iš tikrųjų, kad jie čia, nežinau, ten pumpuoja steroidais visus ar dar kažką, tai tada tu ir įžiūri, nu, vat, kad čia vadinasi, apie tai buvo užsiminta, bet čia negaliu apie tai šnekėti. Jeigu taip būtų ir jeigu vat, toks Martynas Pocius apie tai žinotų, tai jis irgi neužsimintų net pusę žodžio, nu, ta prasme, logiškai mastant. Aš manau, kad čia yra labiau apie tą, žinai, tą tokį, kaip čia pasakyti, kiekvieno žingsnio sėkimą, visako sureikšminimą ir kad yra visos tos sąlygos kūriamos, kad tik tai jisai toliau važaistų, kad čia darė, kad čia tuos rekordus gerintų. Kad iš tos pusės gal yra, kad jau seniai lenda per gerklę. Ir kad jisai nu, turi tą kitokį visiškai, kaip čia pasakyti, kad su juo yra elgiamasi kitaip negu su visais kitais žaidėjais, bet ne šituo klausimu, o būtent va tuo tokiu, žinai, kad va, jis čia vienas yra super, super žvaigždė, lygos veidas ir čia dabar visi apie tai kalbėkim visur, va kiekvieną ten įmanomą rekordą fiksuokim, va čia apie viską, žinai, žymėkim ir aš asmeniškai galvočiau šitai, bet čia nu vat ir vėl. Yra labai įdomi ta, žinai, Ghost Dog yra toksai filmas, nežinau, ar esi kada matęs Jimo Jarmušo su Forrestu Whitakeriu, ten Riza iš Wutangų darė garso takelį. Labai geras filmas, šiaip senas, bet labai rekomenduoju. Kur viena iš siužetinių linijų yra, žodžiu, apie tai, kaip visi žmonės, kurie dalyvavo toj pačioj istorijoje, pasakoja tą pačią istoriją ir kiekvienas iš jų vieną iš detalių papasakoja kitaip, nes jis ją matė kitaip. Tai čia irgi yra vat, labai, labai panašus to pavyzdys, nu, labai tinkamas pavyzdys mano manimu, kad nu, vat, mes turim tą pačią istoriją, kurią matom mes visi, bet mes ją matom kitaip dėl to, dėl savo kažkokio asmeninio santykių su ta istorija. Tai nemanau, ir tos visos jo, čia istorijos apie steroidus ir apie visą kitą, tai tikrai, tikrai nemanau, kad verta skaityti. Nu, įsiplieskusios diskusijos žmonių nors smagu irgi, nu, skaičiau, bet tiesiog, nu, jeigu mes čia viską dabar skaitytumėm, tai užimtumėm daugiau negu pusę turbūt viso epizodo laiko, bet sakau, nemanau, kad tai, kas buvo nutylėta, buvo apie tai. Mano gal atsakymas būtų toks. Man tai atrodo, kad, nu, sakau, paneigti šito neįmanoma. Aš, kai pradėjau dirbti sporto žurnalistikoje, tai nu, supratau, kiek žmonių iš tiesų sportuojančių galvoja taip. Nes, nu, kai tu nesportuoji ir tau turbūt tai, ką daro Jamaiklas Grynas ir tai, ką daro LeBronas Jamesas, yra nu, vienodai nepasiekiama, žinai. Bet sportuojantys žmonės turbūt nusuvokia, kažkas yra negerai. Tai dėl to aš tikrai negaliu sakyti, kad čia jokių būdų ar panašiai, nes aš tiesiog tam neturiu argumentų, bet lygiai taip pat yra kita ta logikos pusė, kad nu, tai gerai, tai dabar ypač jeigu visa lyga žino, tai reiškia teoriškai visa, nu, ne vienas LeBronas Jamesas galėtų vartoti tuos preparatus. Ir kiek tų whistleblowerių vadinamų galėtų būti?
kiek per šitiek metų niekas niekada neatsirado vieno kokio nors ten buvusio klubo darbuotojo su kokio nors ten, kuris maišydavo gėrimus tenai visiems prieš rungtynės, nei vieno neatsirado, čiagi šimtai žmonių, mes kalbam apie šimtus, gal net tūkstančius, nu, tarkim apie tūkstantį, ir neatsirado nei vieno, kuris vat neišlindo, nepasinaudojo tą 5 minučių šlovės galimybę, kad vat jisai va atskleistų visą tai, vat nebuvo. Aš gal net labiau patikėčiau, kad yra kokia nors, nu, bet aš noriu pabrėžti, bet tiesiog, nu, sapalioju. Bet kas man arčiau, lengviau mane įtikintų, kad ta teorija, kad nu, ten su DNR modifikavimu buvo, žinai, žaista. Nu, to prasme, kas, žinai, nu, yra įmanoma keisti nu, tą kodą. Ja, tai, bet... Jaumingas, nu, žinai, net ir nekeičiant turbūt kodo, bet buvo iš esmės toks moksliškai sukurtas. Kinijai 100% ir sakau, pasižiūrėkit, nukrypsiu dabar šiek tiek, bet apie tą nu, sportininkų fabrikavimą, ką mes su taim šnekėjom praeitą vasarą, kad Kinijos plaukikų varduose, gerų Kinijos plaukikų, ten pavyzdžiui Haiyangas, tai žodis hieroglifas Hai, jisai reiškia vandenynus. Ir ne viena, yra dar moteris viena, atsimenu, ir tai, ką iš esmės byloja, kad vaikas gimęs, jam yra duodamas vardas jau su kažkokiu tai vandens simboliu. Nu, tai neabejotinai yra reikšmė. Nu, ir per daug sutapimų yra šitoj vietoj. Tai kas reiškia, kad tėvai turbūt irgi yra sportininkai, jie, nu, ir kaip tu sakei, gimsta vaikas, įmetamas į baseiną, jeigu išplaukia, žinai, duoda vardą. Tai šitas ruošimas tų sportininkų, tai jisai, manau, kad nemažoji daly valstybių yra. Grįžtant prie LeBroną Jameso, nu, tai, ką jisai daro, yra visiškai, jis yra, nu, galva aukštesnis už visus savo kartų sportininkus šitų ilgamžiškumo klausimų. Nu, bet yra ir kitų, nu, pavyzdžiui, amžinatilsi Kelvinas Skiptumas, žmogus, kuris buvo beišbėgas 24 žuvo, bet jis buvo beišbėgas iš 2 valandų maratone. Nu, kas yra nu, nesuvokiama, nu, niekaip, nu, bet žinai, ir daug yra ten pasaulyje tų lengvatlečių, sportininkų, žinai, kurie, nu, Michaelas Phelpsas tas pats, aš nežinau, galbūt dabar kažkas yra keista, taigi čia visiems plačiai žinoma, kad Michaelas Phelpsas turėjo peleką, žinai, kuri nematoma, bet, nu, visada, žinai, jų atsiranda ir aš sakau, tų argumentų yra, viskas yra teorinį. Nu, jau. Teorijos, kad... Nu, čia, žinai, vat, tam praktiniam paaiškinimui, nu, vat, jau apie tą kalbėjom kažkada ir prieš tai, nu, čia prieš keletą savaičių, bet, tarsi, ateidamas į NBA, LeBronas, nu, jis kuo išsiskyrė tuo, kad jisai jau turėjo, jisai tą milžinišką atsakomybę jau buvo tarsi savo nusibrėžęs, jisai jau žinojo, ir, nu, sakykim, nu, tai yra NBA atletai, tai yra tavo uždarbiai, yra kosminiai, tavo visi, ne tik, kad kontraktai NBA, tavo visi kedų ten ir dar kažkokių, nu, ta prasme, kiek tu iš viso uždirbi tų pinigų, jis buvo žmogus, kuris nesveikai daug investavo į būtent tą ilgamžiškumą, į ten, sakau, kriogeninės vonės, į ten beleką, naujausius visokius įmanomus išradimus. Nu, tai čia ar labiau tikėtina yra tai, kad žmogus tiesiog sistemingai dirbo ir sukrūdo ten turbūt milijardus į tą savo kūno ilgamžiškumą, jau nekalbant apie valios pastangas, nekalbant apie kur tu neturi, kad, ai, čia gerai, ten va, savaitį, vasarą, va, čia off-season, tai čia pasėdėsim prie ežero su Hebra, žinai, ten. Tarsime, ne, nu, tu turi, va, ta... Mato diena, tai reikia pizzą užsisakyti. Nu, jo, nu, kad, nu, sakau, tu turi maksimalų reikalavimą iš savęs, nu, tai, va, ar gali būti taip, kad čia yra tiesiog tų maksimalių reikalavimų rezultatas? Gali būti, bet galbūt kai kuriems žmonėms yra lengviau patikėti, kad o, tai čia yra apgaulė kažkokia. Nu, ir čia yra tiesiog mąstymo, žinai, modeliai, kuriais mes vadovavomės. Arba tu ieškai logiško paaiškinimo, arba tu esi labiau linkęs tikėti va, kažkuo, kas, kad va, čia, o, čia. Čia aš dar Janutę nepabūsiu, biškai. Tiesiog prisiminkim NBA ir teisėjų, žinai, reikalą. Kiek Sternas dėjo pastangų, kad nebūtų išviešintas, žinai, visas tas dalykas, kaip, nu, buvo gesinami gaisrai. Tai, kad Sternas neturėjo sąžinės sužlugdyti sporto integrity, kaip lietuviškas šitoje vietoje. Garbingumą kažkokį. Integralumas. Ne, juokauju. Vardan NBA produkto, tai aš net neabejoju, ar jisai tą sugebėjo padaryti. Nu, nežinau,
metų tikėkime gyvensim dar daug, kada nors išlystas galiausiai, jeigu vis dėlto Pocius, tai gal Pocius buvo pirmasis whistlebloweris, sakai nebuvo nieko, galbūt aš nu, juokauju, jeigu ką. Šiaip tai man klausantis, aš klausiausi, žinai, to podcast'o, tai man gal irgi labiau atrodė, kad jisai yra kaip labiau, nu, ta intonacija buvo, kad labiau jis, Lebronas yra saugomas lygos, statomas ant piedestalo ir visa kita. Tai. Jau kiek galima jau per gerklę lendas. Aš plus, kai ypač yra Nikola Jokičius, žinai, kuris yra šiuo metu tikrai gerokai geresnis už Lebroną Jamesą dabar, žinai, ir galbūt Pocius ir iš tos pusės žiūrėjo. Nu, čia reiks galbūt kaip išdrįst paklausti Martyną, ką jis turėjo omenyje. 7bet lažybos. 7bet kazino. Lažimo automatai. 7bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Manau, eilė rimtas klausimas. Jo, einam prie kito klausimo. Nuvažiuojam, eik tu. Šitas tai tikrai man patinka ir man atrodo, kad čia bus įdomi ir tokia sveika diskusija, galbūt be tokių, žinai, kažkokių labai labai vat, aštrių taškų. Balys Kesminas rašo. Tu irgi pažiūrėjai, ne, kad čia tas klausimas. Tas taip, klausimas, taip. Tas klausimas. Ar jau galime sakyti, kad Domantas Sabonis yra geriausias 2016 metų NBA draftų krepšininkas? Prieš akis turiu 2016 NBA biržos sąrašą. Nu ir toje biržoje, kalbant būtent apie biržą, mes turėjom 6 žaidėjus iš 60, kurie yra žaidę bent kartą visų žvaigždžių rungtynėse. Tik 6 iš 60. Čia klausimas, ar tik? Nu, man pažiūrėt, atrodo, kad tai. Buvo kažkada daryta šita visų Kevinas Peltonas ar Benas Tayloras, kažkuris iš jų darė šitą analizę, tai man atrodo, kad 6 starai, nu, ta prasme, kiek, koks yra sveikas biržos outcome'as. 17 irgi buvo 6, tai jau čia, nu, sakykime, jau patvirtina tą teoriją. O štai 18 tik tai 5. Nu, taip, kuo kad vėliau žiūrėsiu, tuo mažiau bus logiškai. Teoriškai mastant, jo, bet praktiškai, žinai, jau taip, ten, 18 taip. Buvo Luka Dončičius, Trey Youngas. O, nu, tai čia jau, birža, šiaip. Jau žaidėjai, kurie jau tikrai įsitvirtinė. Nu, kas, Jarenas Jacksonas jaunesnysis dar, manau, tikrai gali bent vieną All-Star game. Jis žaidęs, man. Jis žaidęs jau. Nu, nu, jis yra pažymėtas, kaip jo, tai žaidės, buvo pasirinktas. Reiškia, sorry, kažkaip galvau, kad dar yra Gildžis Aleksandris ir Jaylenas Bronsonas. O daugiau šitų, nu, nežinau, Anthony Simonsas, Vargu Bau, MPJ, Vargu Bau, Mo Bamba Labanakt, DeAndre Ayton. MPJ nebent. Nu, nu, toks, žinai, kad vat, jeigu toliau jisai gerai varys nu, taip, nagetsai, nu, žinai, galiausiai nu, ten nu, dar koks sezas bus, kur ten Jokičius gal kokią traumelį, jie visiems, kadangi gera komanda gerai išlieka ir, žinai, nu, ta, nu, ta tokios aplinkybių sąlygotas visų žvaigždžių krepšininkas. Nu ir vis tiek, 2016 yra vis dar, nie kartu. Visų žvaigždžių rungtynėse nežaidęs Jamalas Murray. Mes jau prieš šį sezoną šnekėjom, kad tai yra absurdas, nu, kaip taip viskas susiklostė, taip jis turėjo sunkią traumą, bet nu, vis tiek sunku patikėti, bet tai išliko faktu ir po šitų metų. Jis nėra žaidęs visų žvaigždžių rungtynėse. 16 žaidė Benas Simonsas, Brandonas Ingramas, turiu minį iš 16 metais pašauktų žaidėjų. Jaylenas Braunas, beje, iš šitų trijų vienintelis Ingramas nebuvo išrinktas į ne vieną All-NBA komandą. Simonsas ir Braunas buvo bent kartą. Domantas Sabonis, Paskalis Siakamas ir Dežonte Murray, kuris taip pat žaidė visų žvaigždžių rungtynėse, bet niekad nebuvo All-NBA komandoj. Aš turiu dar paminėti, žinok, dar bent vieną krepšininką, nu ir apskritai turėsim perbėgti dar truputėlį per šituos sąrašus. Fredas Van Vlytas nebuvo pašauktas šių metų biržoj, bet jis yra 2016 biržos dalyvis ir jisai yra žaidęs visų žvaigždžių rungtynėse. Geras paminėjimas, jo. Visokių, žinok, čia tų linksmų pavardžių, nu, vat, nu gerai, iš, vat, iš tų realių geriausių krepšininkų, tai mes vat, ir turim šitą sąrašą, 7 žaidėjai. Benas Simonsas tikrai nėra geriausias krepšininkas tarp jų. Jo, jis net nebėra jau krepšininkas tarp jų. Tai, nelabai. Panašiai kaip Draganas Ben. Pavyzdžiui, aš Krisą Daną dabar turbūt rinkčiausi. Jeigu man reiktų žaidėjo komandai, tikriausiai daugiau už Krisą Daną gautum negu už Beną Simonsą, bet vardink kitus. Nu tai va, toliau mes turim ką? Ingramas, Braunas, Sabonis, Siakamas, Van Vlytas, kažką dar vieną pamačiau. Dežonte Marijus, nu. Nu, abu du Marijai, tiek Dežonte, tiek Džamalas buvo šitoj biržoj. Taip. Nu, čia šiaip sudėtingas labai klausimas, kas yra
Nežinau, jeigu geriausias fantasy, NBA fantasy klausimų čia kaip ir nekyla. Jeigu tu komplektuotumai savo komandą, kurį, nu, nežinau, kažkokius draftus simuliuotum panašiai, kurį tu iš šitų žaidėjų imtum pirmiau. Nu, jeigu simuliuotum, tai vat, gal dar kitaip. Nu, jo, bet gerai, reikia... Nu, sakykim, matai dar... Jeigu komplektuoji komandą, kurį iš šitų krepšininkų pirmiausia nori pasimti. Nu, aš turbūt, kad, žino, gal ir būčiau, taip sakant, homeris, kalbant tais tarptautiniais terminais, bet gal, žinok, ir Domantą Sabonį? Nes, nu, matai, nu, čia irgi, dar, bet čia irgi, komplektuojant komandą, nu, tikrai, Paskalius Jakamui po 3 dienų sueina 30. Tai jeigu aš komplektuoju komandą, nu, aš gal, va, rinkčiausi jaunesnį žaidėją, žinai. Tai čia dar ir tas turi, bet jeigu būtent geriausias krepšininkas, va, iš šitos biržos, tai kokia tavo nuomonė šitą klausimą? Nu, tai turbūt, kad Domantas Sabonis. Aš dar noriu vat, vienam argumentui pažiūrėti, tarkim, ai, nu va, buvo dešimtas, vieną kartą buvo Paskalis Jakamas MVP rinkimuose. Domantas Sabonis buvo 7 pernai. Tai pagal šitą, tai jis irgi jau yra išskirtinis šitam sąraše, nes tikrai nebuvo nu, nei Dejonte Murray, nei Jaylenas Brownas aukštesnio įvertinimo tokiam kontekste nebuvo sulaukę. Aš manau, kad, nu, gerai, mes turim 2 NBA čempionus šitam sąraše. Rastumėm 3, ir daugiau, žinau. Rastumėm nu, ir daugiau. Brynas Forbes. Iš 7 šitų žaidėjų. Jo, iš 7, ok. Ir, nu, Siakamas, Marijus, nu, ir visi nebuvo šiaip savo krepšininkai, ta prasme, visi turėjo geresnius krepšininkų šalia. Ir nu, Sabonio ta teoriškai yra pagrindinė problema, kad sunku įsivaizduoti scenarijų, kur komanda su Saboniu kaip maksimalios žodėjo. Vertės kontraktą turinčių krepšininkų laimė NBA žiedus. Nu, dabar tas scenarijus yra sunkiai įsivaizduotinas, nes reikia gerai kamuolis, lankas augančio krepšininko, reikia gero skorerio, nu ir sakyta žodžiu. Tai va, čia yra tas vienintelis argumentas, kuris mane leidžia taip vienareikšmiškai sakyti, kad Sabonis yra geriausias. Jeigu statistiniais pasiekimais reguliariam sezone čia klausimus ir užbaigiam, tikrai geriausias. Bet kurį aš, pavyzdžiui, norėčiau labiau savo komandai turėti, jeigu aš komplektuočiau komandą ir pas mane gal net įsijungtų tai, ką mes galvojam, kad įsijungia pas Karnišovą, žinai, kad čia, nu, tik pabrėžt, kad nesi homeris. Nes Brandonas Ingramas labai geras. Tikrai, jis ir dabar labai gerai žaidžia, atrodo, tą savo rolę apsiprato, bet irgi jis yra nu, antras numeris komandai. Jaylenas Brownas yra antras numeris komandai. Jamalas Marijus ypatingai antras numeris komandai yra. Ir Dejonte Marijus šią nakt 44 metimus, įskaitant game winnerį, metė į Boston Celtics krepšį, bet irgi nu, tai nėra žaidėjas, kurį mes norim kaip pirmą numerį komandai matyti. Tai aš turbūt visiems pirmiau Brauna su Ingr... Aš gal net 4 rinkčiausi Sabonį iš šitų, jeigu komplektuočiau komandą, bet jeigu grinai vertinant apie žaidėjo talentą ir jo įgūdžius, tai ir tai, kai jie yra nuveikę konkrečiai ypač reguliariam sezone, tai nu, Sabonis geriausias iš šitos biržos. Bet aš nu, tiesiog biškai kitaip tą komandą remiantis kitom stiprybėm komandą komplektuoti norėčiau. Ir dėl to vat, gal taip ir gautųsi, žinai. Tai sudėtingas klausimas daly. Jo, bet žinai, man net šiaip dar norisi tiesiog pasižiūrėti į šitą biržą, nes, nu, bleba, va dabar te pagalvojau, mes realiai, nu, faktiškai beveik būtumėm galėję, jeigu būtumėm pagalvoję anksčiau padaryti tai, ką labai mėgsta Billas Simonsas daryti. Redraftant. Jo, redraft šitą biržą, kas būtų pirmas šaukimas, kas va ką, kaip rinktumės, žinai, ir kaip tai atrodytų. Bet mes čia turėjom visokių įspūdingų pavardžių. Nu, ta prasme, nu, tai yra labai keista birža. Tikrai labai keista. Atsižvelgiant nu, vat, į tai, kad jau praėjo 8 metai ir žinom, kaip čia, nu, daugiau mažiau, kaip kieno tos karjeros klostysi. Net nežinau, pradėti turbūt reikėtų nuo, žinai, va, pirmi 3 žaidėjai, pirmi 3 šaukimai ir buvo. Simonsas, Ingramas, Jaylenas, Brownas. Ir Brownas dar atsiminu, kai jį pasirinko, buvo labai netikėtas Celtics žingsnis, nes buvo, nieks nesitikėjo, kad taip aukštai jį gali pasirinkti. Ir kad, o, wow, kaip jie čia, vat, rizikuoja. Nu, vienas iš tikrai tų pasirinkusių, pasiteisinusių pasirinkimų. 4 šaukimas. Buvo Draganas Benderis, Phoenix Suns. Draganas Benderis specialiai pasižiūrėjau, jau nebežaidžia.
Ta prasme, jis paskutinis kontraktas, kurį jis pasirašė, 22 metais su Obradoiro Ispanijoje rugpjūčio mėnesį. 23 berods dar buvo naujienų apie tai, kaip jis yra pasiruošęs grįžti į Eurolygą, kaip jis čia vat, gal norėtų į Maccabi grįžti, bet arba aš kažko tai neradau, bet man atrodo, kad nu, jis jokio to kontrakto ir nepasirašė. Ir jis realiai, profesionaliai krepšinių jau nebežaidžia. Ir tokių krepšininkų šitam sąrašai yra stebėtinai daug. Atsimeni tokį Malachi Richardsoną. Jis ir į Torontą buvo atvykęs vienu metu, jeigu aš neklysiu. Jo, kai buvo nurašytas. Taip, toksai... Atakuojantis gynėjas. Biški Samneris. Galbūt. Biški aukštesnis Samneris. Jo. Tai jisai, pavyzdžiui, štai 2023 jisai žaidė per Basio aukščiausiame divizione Indonezijos lygoj, po to, kai jį tenai atvyko iš GTK Glivice klubo Lenkijoje, prieš tai dar spėjęs pažaisti už Šečino Vilki Morske, Šiaurės Europos krepšinio lygos čempionus pernai Vilkų derbyje triumfavusius finale. Daug, sakau, nu va tokių tų pavardžių, pavyzdžiui, tų, iš kurių tikėjasi kažko ir galvoji, kad o, wow, Skelas Labisieras man buvo žaidėjas, kur galvoja, o, va. Eilę metų, vis, nu gerai, dabar jau į Blazerius nuėjo, nu jau dabar jau jam ten pavyks, žodžiu, bet ne. Tonas Makeris, Markisas Krisas, tai jeigu dar Labisieras buvo pirmo rato pabaigoje, Tonas Makeris, Markisas Krisas ir Draganas Benderis buvo trys top 10 šaukimai biržoje, kurioje Domantas Sabonis nebuvo top 10 šaukimas, Siakamas nebuvo top 10 šaukimas, Dežonte Marei buvo pirmo rato pabaigoje, tik tai 29. Ir tiek tų europiečių buvo nemažai, tiek galų gale metų naujokų tapo 36 šaukimų pakvistas Malcolmas Brogdonas tais metais. Nu ir sakau, visokių tų pavardžių, tarkim, Diamond Stone, man buvo tokia graži vardo pavardės kombinacija, atsimenu, o centras, kliperiuose galvoju, o va jo. Labai ką jaučias, jis... ką tu dirbai tuo metu. Tai va būtent, jo, nes čia buvo va, tas pigas, ką tik tai 2016, įsimintiniausias turbūt NBA finalas, nu, kurį gyvai stebėjom, žinai, gal gyvenime, Cleveland'as grįžta iš 3-1 ir laimi seriją. Dabar, pavyzdžiui, Diamond Stone pirmą kartą atvyko į Europą 2024. Jis žaidė ten ir galygų, žaidė visokiose Puerto Rikose, ten Venezuelos ir taip toliau. Žinai, kur jis atvyko? Į Prištinos Seagal, į Kosovo krepšinio lygą ir dabar savo karjerą tęsė ten. Bičiui dabar yra 27, kas irgi yra keista, nes labai daug tų žaidėjų, kur tu žiūri ir galvoji, wow, kaip seniai tai buvo, wow, tikrai seniai. Jiem dabar yra ten po 26 ar panašiai ir kai kurie iš jų jau irgi net nebežaidžia. AJ Hammonds, nu gerai, čia tikrai negirdėta pavardė, bet jis sužaidė sezoną NBA lygoj. Michaelas Gbindžė buvo pašauktas antram rate, kuris 2020 spėjo pažaisti už Kėdainių Nevėžį. Tavarsai, nu buvo tokių visokių keistų keistenybių, tas pats Žučį, kuris buvo dar vienas Houstono bandymas kinų visą lygą prisitraukti ir daugiau buvo, dėmesio. Jo, ta vasaros lyga su Žučį buvo... Pala, tai jogi, aš tuo metu buvau Kinijoje ir nu, po to, kai jį padraftino ir tengi buvo baisingai laukiama, kada jis ten, ir kai jis ten pažaisdavo kažkiek, ten rodydavo visur, bet aš net nepamenu, ar jisai reguliariam sezoną žaisdavo ir ten iš G lygos traukdavo tos vaizdus. Ne, reguliariam jis viso per du sezonus sužaidė 19 rungtynių Houstone, 18 pirmais metais ir dar išėjo 18-19 vienom rungtynėm vienai minutėje pelnė 2.100% taiklumų iš žaidimo. Su juo dar buvo visai įdomu tas, kad jis po to grįžo į Kiniją ir 2021 jis išvarė į Australų lygą. Jis pasirašė kontraktą su South East Melbourne Phoenix ir praėjus gal 2 mėnesiams jisai dėl šeimininių priežasčių grįžo atgal į Kiniją ir toliau sėkmingai rungtyniavo Kinijoje, kur nu, tas sėkmingai yra 21.12 atkovotų kamuolių, ten 3 asistai, neblogas taiklumas. Nu, jis didelė krepšinio žvaigždė Kinijoje, taip išeina, bet... Viskas gerai, svarbu gyvena iš krepšinio žmogus. O žinojai, kad toj pačioj biržoj buvo dar vienas kinas pašauktas? Ne. Ja, žinau, uigūras ten ne kinas. Okay, gali būti. Keista pavardė, ne kiniška, taip? Vangas Želinas. Ai, ne, nežinau, tada, kiek tada ne, keista. Tada ne uigūras. Buvo dar tais metais, aš atsimenu, Golden State Warriors žaidė vienas nu, Kinijos pasą turintis bičas. Ir man arba tais, arba 17 vasarą. Galbūt, nu, sorry, jeigu maišausi, bet... Jeremy Lin, bet ten buvo visai tokių nejaukių momentų, kai
jo vienas iš tiesiog beat reporterių, Warriors, ten klausinio, tai tu čia kaip ir mongolas labiau, čia kaip ką, ne, ten tas kinas, jis negali sakyti, kad jis yra uigūras, nes jį už tai sugražintų atgal į Kiniją. Ir pabandysiu gal dar pasižiūrėti, bet noriu, Rokai, tavęs paklausti, tu sakai, kad tik 7 visų žvaigždžių krepšininkai. Bet jo, nu, vamblytas jau 7. Tai duokim 7 argumento ir smagumo dėlį. Kuri birža, kuri paskutinė birža turėjo daugiau negu 7 krepšininkus pašauktus į visų žvaigždžių rungtynes? Nuspėjai bus seniai, ne? Jo, tu gali ne metai svardint, gali... Ne, gali nu, biržą, kurioj buvo pašauktas ten Deimenas Lidardas, pavyzdžiui, ar panašiai. Nu, nes aš, tarkim, nebūčiau pasakęs. Tai gal tai birža, kurioje buvo pašauktas Damienas Lillard? Ne, tai ne birža. Jo. Tai yra 2003 metų birža. 2003? Wow. Lebron, wow. Ar išvardintum visus All-Starus toj biržai pašauktas? Nu, pažiūrim. Lebronas Jamesas, Dwayne'as Wade'as, Carmelo Anthony, Chris'as Bosh'as. Taip. Ir dabar šitą vieną, žinok, tikrai pasakysiu tokį, kur tave nustebinsiu. Chris'as Kaymanas. Nustebinai, bet dar turi nustebint mane 3 kartus. Dar 3. Ar kada nors žaidė visų žvaigždžių rungtynėse Kirkas Heinrichas? Ne, bet jis buvo pašauktas toj biržai, tai pagarba tau už tai. 2-3 metais. Gerai, tai yra 18, 29 ir Kem 7 bei, bei Pem 1 šaukimai. Tai 4 dar kartus. Wow, ok. 18, 29. 2-3 metais. Ar yra centrų tarp jų dar? Yra... PF'as vienas. Vienas PF'as, 2-3. Jis centru yra žaidęs galbūt savo karjeros pabaigoj, kai laimėjo žiedą. Šit, laimėjo žiedą, jau būčiau sakęs Zekas Randolfas, bet jis seniau buvo pašauktas, jis dar su Saboniu žaidė. Palauk. Ne, nu tai Markas Gasolis į sieną buvo centras. Ne. Žinok, ne, manau, kad per Davidas Vestas. David čia West, žaidėjas, okay, apie kurį nice. Josh'as Howard'as. Be šansų. Ir tada Mo Williams'as pasirodo buvo All-Staras. Jo. Ir Kyle'as Korver'is. Kyle Korver, va, šitą All-Stariausias lemba. Visų laikų All-Staras. Šito apmaudu, kad nepasakiau, kiti 3 tikrai buvo būčiau galėjęs sėdėti visą dieną. Jo. Tai vat, galim turbūt... Beje, dar 2016 dėl smagumo nepašauktas buvo Aleksas Karuso, jis irgi atėjo tais metais. Daugiau iš tokių nu, labai labai įsimintinų, daugiau yra Europoje įsimintinų žaidėjų, kaip Maikas Taubi, kaip Patricio Garino, sveiki, Ronas Bakeris, Metas Costello, Jogi Ferelas, kuris dabar žaidžia Budučnos. Pašaukti buvo Petras Korneli, buvo Aizėja Kordinie, buvo Žižičius, buvo Zubacas ir dar bent keletas tokių gal ir nepačių įsimintiniausių. Ir TLC ir žinoma, Paršonas jų busėlė. Ir uždarančią temą, žmogus, kuris apie kurį aš kalbėjau, tai buvo 2018 metais nepašauktas Abdu Salamas Abduriksitas. Tai jis yra Kinijos, nu, teoriškai kinas, bet praktiškai jis yra uigūras ir buvo vasaros lygai už Golden State Warriors žaidas. Keliavom prie kito klausimo. Geras. Žaidžia dabar Kinijos lygai. Jo. Ai, mano klausimas, tai gal tada tą futbolą prasukam, Rokai, Barcelona nori pirkti Amadu Onaną ir čia akivaizdu, Arnas Talačka turbūt palaiko Barceloną ir tavęs klausia, tai kiek gali kainuoti Barcelonai, kad Evertonas paleistų šitą futbolininką? Nu, matai, tenai dar buvo kažkaip tai, kad galbūt gali atiduoti kažkokį nereikalingą žaidėją. Žiūrėjau aš į Barcelono sudėtį ir nu, kažkaip sunkiai įsivaizduoju dabar. Nors... Tuos overpriced, Evertonui imt dabar overpriced futbolininkus, va, kurie nereikalingi nes Barcelonai. Nežinai, mes turėjom, būtent to ir reikia. Luka Dean iš Barcelonos atėjo, Delofeu iš Barcelonos atėjo, Andre Gomešas iš Barcelonos atėjo. Dar, man rodos, buvo kažkas, ką dabar pamirštų, bet nu tai Evertonui dabar tiesiog reikia pinigų, nes taigi financial fair play, profit and sustainability rules, kurios yra absurdų absurdas. Ta prasme, kuo toliau, tuo absurdiškiau. Nottingham Forest dabar gavo baudą už tai, kur jie ne tai, kad statosi stadioną ir nuėjo į minusą, jie pasiėmė ten gal 40 žaidėjų, kai išėjo į Premier League, išleido belekiek pinigų. Nu, tai čia yra va, tas žaidybinis pranašumas, kurį tu įgauni, išleisdamas
daug daugiau pinigų, negu tu gali. Jie gavo 4 taškų baudą. Aš tik priminau, kad Evertonui siūlė 12, bet tada paskyrė 10 ir tada dėl protestų sumažino iki 6, bet dabar dar svarsto dėl dar karto, dėl tų pačių metų vyksta dar vienas svarsimas, dar gali. Žodžiu, Premier League ką nori, tą daro ir nieks dorai nežino, kaip daro. City nuobaudos vis dar... 115 pažeidimų, nu, tai vat, jeigu tu nori, žodžiu, pažeidinėt tas taisyklės, tai tu pažeisk belie kiek iš karto. Manau, išlauks metų, kai Guardiola nebebus City treneriu, kai City tiesiog natūraliai nebe konkuruos dėl čempionų titulo ir tada atimsiu 20 taškų ir... Na, tai ten pagal viską, jeigu juos kirptų, tu jas turėtų mesti į Conference lygą, bet tai, nu, tai va būtent, kad niekad nenutiks, nes tai yra pinigų karvės. O kalbant apie tą pardavimą, nu, tai taip, tai reikės gauti kažkokių tai pinigų, nu, tipo, kad vėl atmušt tas sąskaitas, ką padarė su Richarlisonu, jį parduodami pigiau, negu kad reikėjo, ir prieš pat pasibaigiant sezonui, kad dar įeitų į tuos finansinius metus, tipo, nu, ten, ne iki Liepos, ką padarė su Anthony Gordonu, kurį pardavė sausį į Newcastle kažkuriais tai čia metais, nu, prieš porą gal sezonų. Ir ką dabar turi daryti Aston Villa su savo jaunai žaidėjais, ką turi daryti va, visi klubai, kurie kaip ir išeitų, kaip ir va, galėtų ateiti, bet tada jie turi parduoti ir ne tik turi parduoti, jie turi parduoti pigiau, negu kad yra rinkos kaina, nes visi žino tą situaciją, jums reikia parduoti. Nu, tai va tie turtingi klubai, kol turtuoliai toliau lopsta, tai va tokia situacija ir yra, ir jinai yra sudaryta sąmoningai, ir tai yra absoliutus absurdas ir, nu, sakau, man jau kažkaip, tai va dabar va grįžta Premier League šį savaitgalį, man atrodo, jau toks yra, kur net man jau pradeda, nu, aišku, jo, man vis tiek ten rūpi skauda, bet, nu, tuo pačiu, kad ten žiūrėt, kad kas ten laimės ar dar, nu, yra tiesiog, tai yra farsas, tai yra visiškas farsas. O kad parduota jo, ir Bayernas Onana domisi, ir daugas, ir palauk, ne, Madrido Realas Gerardu Brandfaitu domisi, tai vat visus gerus žaidėjus turės išparduot tam, kad atitiktų tas kažkokias taisyklės, kur vis tiek, jeigu lyga norės, tai, ai, pofik, nu, knis dar tų taškų, ką nors susigalvoja, nes belekas vyksta. Nu, žodžiu, sakau, yra absurdas ir tai jau yra tiesiog nafik, man jau nusviro rankos, man jau net pykčio tiek nebejaučiu, kiek jutau dar visai neseniai. Nu, o ar Mykolas Jankaitis tiki, kad Arsenal šiemet pagaliau sugebės laimėti kurį nors vieną iš dviejų didžiausių titulų, dėl kurių kovoja, klausė tavęs Aidas Jesulevičius. Kaip fanas tai, aišku, aš tikiu, kaip jeigu taip logiškai mąstant, tai tikrai daugiau šansų yra, kad nelaimės nei vieną titulą, negu kad laimės bent vieną. Tai va tiek. Nu, ta prasme, nemanau, kad čia reikia plėsti, žinai, nu, tiesiog yra dvi objektyviai stipresnės komandos Premiership'e, kurios turi tiek pat, nu, taškų, susiti dabar reikės žaisti savaitgalį, nu, ir manau, kad tos rungtynės gali labai viską pakeisti. O čempionų lyga, nu, tiesiog bet kuriam iš 4 klubų likusių yra logiškiau spėt, kad jie, nu, nelaimės, negu kad laimės, nes, nu, tiesiog pakankamai lygas jėgos. O kaip fanas, tai aš laukiu. Tikiu ir tikiuosi. Nors irgi, nu, tai nepritariu tam, kas vyksta futbole. Bet aš daug kam nepritariu. Aš ir nepritariu tom pastoviam peržiūrom tiek NBA, tiek Eurolygoje, tiek LKL, nu ir ką. Nu ir visiems žiūri, pabambi, kad nesąmonė. Ir žiūri, žinai. Nu, tai toks jau tas sporto aistruolio gyvenimas dabar, žinai. Jo, pabumbi dėl to, kas vyksta ir tuo pačiu į kiekvieno sezono galą susidaužai viltis, tada sezono pradžioje taip truputį jų susigrėžni, tada vėl pradedi truputį tikėti, tada vėl susidaužai viltis ir tada taip tas ratas ir sukasi. Tai kalbant apie ratą, kuris sukasi, Justinas Ramanauskas sako, kodėl šį kartą nėra tokio rezonanso dėl Draymondo Greeno griebimo už gerklės Petį Milsui ir jis net panašu, kad negaus jokios baudos, klausė Justinas Ramanauskas. Labai geras klausimas. Nori jį atsakyti? Man būtų įdomu išgirsti ir tavo nuomonę. Mano nuomonė, nu, man ten palyginus su tais kitais atvejais, Grino, nu, ten nebuvo toks didelis dalykas. Nu, ta prasme, jeigu tai būtų padaręs, nu, nežinau, Patrikas Beverly, jeigu tai būtų padaręs ten Joelis Embidas ar panašiai, nu, tipo, būtų irgi išvarytas iš aikštės, būtų ten gal, nu, ten susipykę ten fanai tarpusavį ar panašiai, žinai, bet, nu, tiesiog nu, tokių epizodų būna, kad ten, nu, nežinau, prisiminkim Jonas Valančiūnas, kaip kai ant jo atsisėdo metu, kai visi vapšė, nu, žinai, sviedė ant žemės, nu, tai man čia gal labiau tokio lygmens, tai aišku, turint omeny visą kontekstą, tai, nu, parodo, kad Grynas tiesiog, nu, nukvakęs yra,
Bet aš manau, kad dėl to jisai čia taip palindo po kilimu visas šitas epizodas, nes nu, gal tiesiog taip neišaukė, pačiose rungtynėse tokio rezonanso neišaukė ir dėl to ir po jų to nebuvo. Milsas kovotojas, jisai tiem, turint omeny, kaip Australijos rinktinė žaidžia su to pačiu Milsu prieš Lietuvą, tai čia... Ne tik prieš Lietuvą, eiktų, Milsas yra... Kaip Fornė prancūzų rinktiniai yra va, tas, kur tiesiog apsivilka šalies aprangą su šalies pavadinimu ir tampa supermenu. Tai... Jo, bet aš nu, kalbu apie tą ne tik gerą žaidimą, bet būtent apie tą labai didelį fiziškumą. Nu, ta prasme, kad ten tikrai būdavo ir tose lietuvių prancūzų akistatose, kuris ten Adomaitis sakė, kad čia regbį leido žaisti tose rungtynėse, tai ten Australai visą tą čempionatą taip varė, tai jam gal, sakau, dėl to taip ir kažkaip nebuvo to atgarsio tokio didelio. Jo. Aurimas Cikanavičius su gražiu klausimu, kaip tik kai atėjau čia šiandien į studiją viršų stovėjo Mykolo kompasu atidarytų Jaylano Greeno basketball reference puslapiu. Kaip manote, ar dabartinė Rockets pergalių serija kažkuo panaši į Burbulo Suns? Nėra visiškai identiškos situacijos. Šiai dienai Rockets greičiausiai nebaigs sezoną su dar 8 pergalėm, bet Rockets turi potencialo dar po metų būti NBA finale. Nupasakojant kontekstą, tai NBA Burbulė, Phoenix'as užbaigė kiek ar 8 pergalėm ar daugiau net pailiui. Labai ilga pergalė. Jie visas serija. Laimėjo ten. Jo, jie laimėjo viską, ką ten žaidė. Bet nepapuolė į play-offus per plauką. Ir į įkrintamąsias irgi. Jo. Ir jo, niekur nepapuolė ir tada pasiėmė Chris'ą Paulą, nu tai kitaip tariant Paulą George'ą pasiėmė kitais metais Houston'o Rockets, nu kažkokį tai Paulą reikia pasiimti ir nu visai jis ten tiktų. Aš prieš plečiantis į šitą klausimą norėčiau tiesiog perskaityti. Tai yra... Aš dar tik paminėsiu, kad Houstonas turi 10 pergalių pailių šiuo metu. Portlando Trail Blazers, Sacramento Kings, San Antonio Spurs, Washington Wizards, Cleveland Cavaliers, Washington Wizards, Chicago Bulls, Utah Jazz, Portlando Trail Blazers ir Oklahoma Thunder. Tai, nu... Okay. Yra kintamųjų šitam šitose 10 rungtynių, kurios šiek tiek figuruoja. Žinai, į tą burbulą būtų atvykę tik tai Oklahomos krepšininkai, nes kai varė ne visi klubai. Dar sakramentas, jau. A, nu, sakramentas, bet taip, pusę net būtų likę saugotis namuose. Bet šiaip, nu, juos skiria viena pergalė nuo Golden State, o Golden State'as turi tai breakerį. Tai, nu, dvi pergalės realiai, bet... Ir lieka po 10 rungtynių tiek vieniem, tiek kitiem. Jo, ir Jaylen, vienas grynas daro vis pridėlus, o kitas grynas irgi daro vis pridėlus, bet pačia geriausia prasme. Aš žiūrėjau tą naktį, kai Sabonis rekordą pasiekė, aš prieš tai žiūrėjau Rocket su Blazerų rungtynės, nu, galvai, nu, įsijungsiu, žinai, nu, tipo... Ir aš buvau visiškai sukaustytas, žinok, šito Jaylano Greeno. Nu, koks tai yra krepšininkas. Jo dabar šiek tiek mažiau tas beprotybė. Nu, ta beprotybė, nenuspėjamumas vis dar yra, bet šiek tiek čiut racionalesnėjo veiksmai tapo aikšteliai. Nu, daugiau minimaliai tos brandos atsirado, bet vis dar liko tas beprotiškas atletiškumas, kurį nu, Žemo Rantas karjeros pradžioje nu, turėjo. Tu prasme, tai yra neįtikėtinas krepšininkas, aš nežinau, jo highlightai, tiesiog kiekviena ta, kad tu laukiu, ką jis padarys. Tai šitam apskaičiuotam krepšinėje, kuris dabar yra žaidžiamas NBA lygoje, kur viskas taip, sakykime, daug sistemiškiau vyksta negu anksčiau, tai tu jo, nu, gali, aišku, Jordaną Pūlą įsijungti, kur ten vapšė belekas, bet čia yra nu, tiesiog tas žvėriškas, šviežias atletiškumas, labai daug talento ir aš labai džiaugiuosi, kad šitas krepšininkas, kuris mes prieš sezoną gal net ir šnekėjom, kad jau toks nu, beveik akivaizdus flopas tampa. Ir tuo pačiu aš matau šitą Skutą Hendersoną kitoje aikštės pusėje, kuris yra tai, kas buvo Jaylenas Greenas nu, prieš kelis metus. Nu, gal šiek tiek prašiau, bet kad jis irgi jį turėtų žiūrėti ir semtis įkvėpimo, nu, ta prasme, kad aš tikrai dar galiu įrodyti savo ir kad čia vienas nesėkmingas sezonas tikrai, ar net pora nesėkmingų sezono tikrai nėra kažkas prasto labai. Paskutinės 5 rungtynės Greeno, kur aš čia turėjau užsirašęs, tram 7, dvam 7, kem 1, dvam 6, kem 2 taškai, nu tikrai, ir sakau, labai daug tų taškų yra įspūdingos, ir prieš tos pačius Thunder iš tiesų reiktų gal net ir atsisuktas rungtynės pasižiūrėti, nes kažkaip dar neturėjau laiko, nes beveik 3 dviženklis.
atliktas. Žiūrint į sezono statistiką, šiaip jo taiklumas nėra ženkliai pagerėjęs, nei iš žaidimo, nei iš trijų taškų. Rezultatyvumas net yra kiek nusmukęs lyginant su pernai. Pernai jis metė po 22 taškus, kem 2 procentai žaidimo, dabar meta po 20, kem 3 procentai žaidimo. Bet... Komanda laimė. Komanda laimė ir ne tik, tai yra žaidėjas, kuriam vasario pradžioj, tai yra nu, prieš beveik porą mėnesių, suėjo 22. Tai yra tiesiog, kai tu atini labai jaunas į lygą ir tu atini į prastą komandą, kuri nu, jie trijus metus paėliui buvo blogiausia vakarų konferencijos komanda. Ir dabar va šiais metais, kai jau va, tas toks pakilimas atsiranda, tada ir ta statistika, žinai, kitam kontekste atrodo truputėlį kitaip. Ir nu, žinai, jeigu mūsų vat, vienintelis, sakykim, vienintelis realus šansas yra pamatyti įkrintamosiose ir negana to 9 ir 10 vietos Lebrono ir Stefo Curry susitikimą, ir jeigu Jaylenas Greenas ir Houston Rockets atims šitą iš mūsų ir pasiūs Warriors namo dar anksčiau užbaigti sezono. Davidas Sternas to neleistų. Tikrai neleistų. Aš nežinau, ar Warriors turi savigarbos, bet... Lyga, man atrodo, irgi turi, nu, aš nežinau, kiek kainuotų, vat, pavyzdžiui, lygai šitoks išsišokimas Grino ir Rockets'o. Nu, tik, nu, ta prasme, čia mes paskaičiuot būtų įdomu, bet jau. Jo, nu, aš nežinau, čia to lygų turbūt yra LKL'ui, kad pusfinalio serija žaidžia ne Rytas prie Žalgirio, o Žalgiris prieš, nežinau, prieš Juventusą kokį. Nu, tipo... Jo, turbūt. Nu, va toks, žinai, jeigu va, pusfinalis netyčia, Utena lieka trečioj vietoj reguliariam sezone, tai, žinai, Wolfsai lieka ketvirti, Lietkabelis penktas, nu, arba atvirkščiai. Ir tada pusfinalis, kur jau Žalgiris išėjo į finalą, yra Rytas prieš Juventusą ir yra lemiamos rungtynės, ir tada tikrai, tikrai lygai taip sviltų padai, visi taip nervintųsi, kad eina šikto, jeigu ta Utena va, paims ir laimės. Tada kiek žmonių te žiūrės tuo metu bus engagementą, bet paskui, žinai, aš ką tik bandžiau basketball reference atsidaryti LKL Senexus, tai pasveikinkit mane. Nice, tai. Va čia tai geras. Klausyk, ką mes čia dar tokio galim greitai perbėgti, nu labai mes čia ilgai užtrukom. Tai ir klausimą netiek. Kas laimės rytus, vakarus, kas taps čempionais, klausė Artūras Zozulė, mes į šitą atsakėm lygtai prieš savaitę. Celtics, Nuggets, jo. Celtics. Aš sakau, kad Nuggets laimės prieš Celtics finale. Taip, dar buvo klausimas apie, taip, mėgstamiausias visų laikų role playeris. Klausimas nuo Gustavo Kliknos. Visų laikų šią savaitę mano mėgstamiausias roleplayeris yra Reggie Evansas. Visai smagus pasirinkimas. Iš dalies ir dėl NBA, žinai, nes tiesiog visada 13 pikų fantasy draftuose pasiemi ir žinai, kad jeigu bus problemų po krepšiu, tu tiesiog jį išleis ir jis ten visus tas kamuolius susirinks. Labai toks teisingas krepšininkas. Yra baras Galiorka Vilniuje Vokiečių gatvėje, kur yra pajungtas, kur labai skanus sparneliai. Tenai yra pajungtas PlayStation'as, berods su 2K14. Uh-huh. Ir aš ten kažkada atėjęs prieš turėjom renginį, atvariau daug anksčiau, ai galvoju, ką čia veikia, ai tai įsijungsiu, palauž, ai gal susidraftinsiu. Ir aš pasiėmiau Reggie Evansą, būtent ten kažkur 10 ar 11. Pilna supranti, nes kas, roleplayeris ką turi turėti? Jis turi turėti išskirtinę savybę kažkokią. Niekam ne, mažai kam įdomus yra roleplayeris, kuris tiesiog išeina ir daro tą patį krepšinį, o mes čia turi pas mus dabar tiesiog screensaveris būti jungtas. Viskas gerai? Tai čia viskas gerai. Gerai, čia roleplayeriai ganosi šiuose pievose. Jie ten auga. Jo, tai nu, tos išskirtinės savybės. Atsimenu, dar išsidaręs senesnių laikų Joelis Prisbyla irgi buvo labai toksai, kur vat išleidė ir gerai blokos. Nu, bet čia jau labiau žaidimus. Bet... Nu, jeigu jo, vat jeigu apie žaidimus, tai vat toks irgi su, kur reboundai 99 būdavo Danny Fortson. Čia neatsimenu kelintų metų NBA Live, bet čia seniai dar mano mokyklos laikais. Danny Fortsonas buvo, irgi galėdavo jį... Išsileisti ir būdavo ramu. Bet aš matai, kas dar yra roleplayeris. Ar jo. Pavyzdžiui, Aronas Gordonas yra roleplayeris, ar jis jau... Jo, nu kaip nu, tai tarkim, ir. Dabar jis yra, nu, aš nežinau, ar mėgstamiausias, jis yra geriausias turbūt roleplayeris lygai, žinai. Nu, vat jo, čia yra tas klausimas, žinai. Nu, man atrodo, kad, pavyzdžiui, pagal apibrėžimą, roleplayeris yra kažkas, kas niekada savo karjeroje nežaidė visų žvaigždžių rungtynėse. Jeigu tu žaidė visų žvaigždžių rungtynėse, tu jau nesi roleplayer. O man yra starto penketa. Jeigu tu nesi garantuotas
to starto penketo krepšininkas visą savo karjerą, nu, ta prasme, galbūt kartais ten sezoną du, žinai, pažaidai, bet nesi nekvestionuotinas. Okay, mano tuomet netinka atsakymas pagal tavo apibrėžimą. 70% jisai savo karjeros rungtynių realiai žaidė starto penketą, niekad nežaidė visų žvaigždžių rungtynėse, bet aš esu atsidaręs prieš savo akis. Jėzu, nu, tai kurgi čia turi būti parašyta? Ai, va, jo. Ilgiausios visų laikų pergalių serijos. Mm-hmm. 33 Los Angeles Lakers 71-2 metais. Warriors surinko 28 jungiant 14-15 ir 15-16 sezonus. 27 pergalės Miami Heat 2012-13, 22 pergalės Houston Rockets 2007-2008. Vienas žaidėjas jungia šitas dvi pergalių serijas – Miami ir Houstono. 27 pailiui, 12-13 ir 2-7-8. Šeinas Betijer. Būtent. Šeinas Betijer yra... Jo ir šiaip rezultatyviausias sezonas buvo 14 taškų per rungtynes, tai buvo jo debiutinis sezonas Memphis Grizzliuose 2-1-2. Nu jis toks, va čia va irgi tada klausimas. Ar Šeinas Betijer yra rolinis žaidėjas ar ne? Yra, tikrai šiaip yra. Nu, ta prasme, suprantu, kad tu turėjo minyje, aš gal tiesiog... Nu, tai va, Aaronas Gordonas yra kaip ir gal ir va, maždaug panašaus statusą. Nu, toks... Vat, tu jo žvaigždė... Žiūri, kiek pinigų Aaronas Gordonas uždirba per karjerą ir kiek jis ir galva, nu... Jo, ir dar vienas žaidėjas, kurį čia norėjau paminėti, irgi va kažkaip tai... Ne, dar prieš pamatant tą Warriors pergalių seriją iššovė į galvą, Šonas Livingstonas. Jo. To Warriors'ose buvo, nu, fantastiškas tiesiog, va, tas išeinantis nuo suolo į žaidėjas, kuris net nebuvo jų šeštas krepšininkas realiai, bet jis ne, tiesiog tai šeštas buvo geriausias visų laikų šeštas krepšininkas, Andrėjų Godalas, žinai. Nu, tai va, nu, tai... Tai va, o jisai man nėra roleplayeris. Jo, va, jeigu dalo, yra bet, staras, kuris tiesiog kaip ir Manu Ginobilis, nėra roleplayeris. Jo, jo, nes jeigu dalo, irgi jis žaidė visų žvaigždžių rungtynėse, tikrai žaidė. Jo, jo, dar kai Sixeriuose. Vieną kartą jo žaidimas. Bet net jeigu nebūtų žaidęs, nu, tai nu, tiesiog tai yra akivaizdu, kad yra krepšininkas, kuris būtų 7% lygos buvęs antras, trečias numeris, žinai, ant palime. Tai vat... Šiaip tie visi centrai, nu, pavyzdžiui, tas pats Deividas Vestas karjeros pabaigoje buvo puikus roleplayeris. Borisas Dio buvo nu, vienas mano turbūt mėgstamiausių, bet jo, man tiesiog, aš net jo nenoriu dėti kaip roleplayerio, nes man atrodo, kad jeigu jis būtų gimęs kokiais 10 metų vėliau, jis būtų visiškas žvaigždė lygos. Žinai, o ne roleplayeris. Tai dar iš asmeninių man labai patiko Luisas Kolia, kai žaidė tais metais Toronte, ten išeidavo, padarydavo dalykų, žinai, nuo suolo. Tai va, turbūt va, porą tokių variantų. Donato Norekevičiaus klausimas. Eurolygos komandos visos turi savo kapitonus. Ar NBA komandos turi kapitonus? Ir iš karto Justino Ramanausko atsakymas, kad privalo turėti, nes pagal taisyklės, jei komanda įsimeta į savo krepšį, taškai užrašomi kapitonui. Ne. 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 Neturi turėti kapitonų, visaip žiūrėjau ir taisyklės bandžiau skaityti ir galiausiai ChatGPT yra... klausiau, tai ChatGPT iš vis atsakė labai paprastai, sako, nuo maždaug 20 amžiaus pabaigos palaipsniui buvo pradingo, neįvedant jokių atskirų taisyklių, dingo tradicija turėti kapitonus komandos, atsirado visokie leadership councils ir taip toliau. Mm. Yra vienu metu, man atrodo, Bradui Stevensui, vadovaujant Bostono Celtics, buvo bairis, kad jie visi turėjo netgi šitas tipo C raides čia, kaip kapitonai, nes jie buvo vat, nusprendę, sakalo, kad visi jūs esat kapitonai, ir pagal taisyklės buvo irgi viena įdomi situacija, nes taip, pas mus, jeigu yra pelnami taškai savo krepšį, taškai eina kapitonui. Aš kažkada esu gali būt, kad, pavyzdžiui, čia parašė žmogus kažkada girdėjęs, nes aš esu šitam podcast'ą taip pasakęs. Jo, aš esu suklydęs vieną kartą prieš daug metų komentuodamas LKL, nu kaip suklydęs, buvo tokia paradoksali situacija. Neatsiminu, su kuo žaidė Žalgiris, bet varžovas įsimušė taškus į savo krepšį ir taškai buvo užrašyti Pauliui Jankūnui. Ir kažkas sakė, va, kad kapitonui, ir, nu, NBA lygoj bent jau, tai kaip yra, nes čia faktas.
jeigu yra įmušami taškai į savo krepšį, taškai yra užrašomi tam arčiausiai. Žaidėjui, kuris buvo arčiausiai, jo, varžovui. Taip. Ir ten buvo tokia situacija, kad kažkas įmušė, kai Jankūnas stovėjo šalia po krepšių. Mhm. Ir man buvo, kad, o va, žiūrėk, ne, užrašė tam, kas stovėjo arčiausiai. O pasirodo, ten tiesiog buvo tas sutapimas, kad kapitonas ir buvo arčiausiai stovintis žmogus. Tai NBA, jos, kai skiriasi šitą taisyklę tuo atžvilgiu, kad tiesiog tu buvai arčiausiai tau užrašyti taškai, o su kapitonais, man atrodo, į šitą klausimą atsakėm, gal net išsamiau, negu kad buvo galima tikėtis. Reikia dar pasižiūrėti, ar nebuvo kokių nors prilaikintų klausimų, kurių mes neatsakėm, man atrodo, lyg ir visus tokius labiau pastebėtus atsakėm klausimus. Žinai, aš dar biškai noriu apie tą Lebroną pasakyti. Vienas dalykas dar, kuris mane neramina, tai tarkim, atletai, kurie buvo lengvosios atletikos sportininkai, kurie buvo prigauti karjeroje ilgą laiką abiuzinę šitas nu, visus ten dopingus ir kitas neleistinas medžiagas, tokiu metu, jau kaip dabar yra Lebronas, kur Lebronas žaidžia nu, nerealų krepšinį, kai kurie jų nu, turi labai, labai didelių sveikatos problemų. Tai nu, arba ten tos medžiagos yra kažkokios ten nu, tiesiog visiškai high-tech ir negirdėtos, nu, kas vėl teoriškai nėra neįmanoma, bet tiesiog viskas be kažkokio jokio anksčiau kažkur kitur buvusio precedento, žinai, nu, bet kaip ir pats Lebrono žaidimas. Tai vat, čia apie šengėlį klausiu kažkas, bet... Nu, bet manau, kad žinok, jau iš tiesų tų atsakymų ir klausimų turėjau. Paskutinis. Gerai, galima va labai gerai. Ką jūsų manimu šiame sezone daryti 76ers? Su ne 100% sveiku Embiidu rizikuoti žaisti play-in, play-off ir bandyti kabintis, nes iki jo traumas buvo vieni favoritų. Ar galutinai laidoti sezoną ir bandyti kitą sezoną su nauja komanda ir sveiku Embiidu kažką pasiekti? Dar tik noriu pridėti, kad dabar jau yra labai garsiai kalbama, kad... Sixers mėgins Paulą Džordžą prisiviliuoti šią vasarą, nu jie tam yra pasiruošę, jie tam turės pinigų. Jo, tai yra tiesiog, nu, vat, jų kitų metų kontraktai, kaip atrodo, negarantuoti 7 milijonai Paului Rydui ir 5 milijoną Joeliui Embiidui viskas. Nu, visi kiti, nu, aišku. Tyrese Maxey liks. Taip, tau reikės prasitęsti tą Tyrese Maxey, tu turbūt gal ten norėsi, nežinau, pasilikti Kelly Oubre, gal tą patį Tobias Harrisą ar Buddy Hieldą už daug, daug, daug mažesnius pinigus, bet iš esmės jo, tai yra, vat, Darylo Morey įėjimas, kad mes turim, nu, vos ne visus įmanomus pinigus, kokius galim turėti kitam sezonui, vat, išlaikydami Joeliui Embiidą, nu, ir bus įdomu žiūrėti, o ką reikėtų daryti. Sunku pasakyti, matai, jiems kažkaip, nu vat, aš manau, kad blogiausia turbūt, ką jie galėtų padaryti, tai rizikuoti ir per anksti bandyti ambidomės, nes jeigu netyčia jam vėl kas nors nutinka, tai tada, nu jau atrodytų, kad jau tada ir jį gali bandyti kažkur tiesius, nu, nes panašu, kad tiesiog nelemta žaidėjas, niekada nebus optimalios sveikatos būklės vat, atkrintamosiom varžybom, bet nu, iš kitos pusės, jeigu tu tenai išsilaikai šiuo metu jie 8 vietoj, išeini atkrintamasis, nu jeigu tu sakykim, pralaimi tą pirmą mačą, tada laimi prieš arba Čikagą, arba Atlantą ir tu susitinki su Bostonu, nu tai ar tu turėsi tą Embiidą ar ne, ten vis tiek tau šansų realiai nu, nebus. Tu turėsi Embiidą ir jeigu tu laimėsi, pavyzdžiui, prieš tokį Bostoną. Nu nelaimėsi. Bet tai Bostonas kiek kartų yra pralaimėjęs tiem, kurie neturėtų laimėti prieš juos? Kokius du tai tikrai. prieš Atlantą, pavyzdžiui. Jo, prieš Atlantą. Įsivaizduoju, Atlanta aštunta. Koks geras naratyvas būtų, Atlanta laimi šitą play-iną, susiduria su Bostonu ir tada... The Boogie Team. Jo, čia taip kaip Lebrono Jameso šitie hitai prieš Netsus ale, ten oi, čia visą sezonę seriją pralaimėjo Brooklynui, ten taip toliau ir tada gauna ten 4-1 ar 4-0. Aš... Žiauriai supratau, kad keičiasi mano požiūris į situacijas laikui bėgant. Prieš 3 metus, 3 būčiau aš sakęs, kad nu, nesąmonė, tai va, tu galėsi Paulą Džordžą pasiimti geriau, nu, to prasme išlaukti. Dabar aš manau, kad reiktų tiesiog paklausti Embiido visiškai. Ir jeigu sakytų, aš noriu žaisti ir nesikišti ir duoti jam žaisti. Nes, nu, kas tau garantuoja, kad kitais metais jisai bus sveikas? Būtent. Ir dabar jis jau gydėsi pusę metų tą traumą, nu aš nežinau, kokia ten ta situacija, bet
Nu, kaip jis žaidė prieš tą traumą. Ten yra, nu, fenomenalu. Jis buvo gerai. Ta prasme, MVP frontrunneris ten prieš puikiai žaidžiantį Jokičių. Nu, ta prasme, buvo neįtikėtina. Ir, aišku, viskas ten susigadina, bet jeigu Embiidas sakytų, kad noriu žaisti, tai Sixers yra gerai sukomplektuota komanda, turinti gerą trenerį ir turėtų geriausią žaidėją bet kurioj serijoje iki pat NBA finalų. Jeigu tai būtų, nu, aišku, jeigu tai būtų Raišas Embiidas, tai ne. Gali būti, kad čia būtų Blake'o Griffino variantas, kur visiškai susigadintų karjerą žaidėjas, bet šitas sprendimas ne Darylui Morey priklauso. Aš tą noriu pasakyti. Fair enough. Embiidas sėdėjo ten du metus, kol atėjo į tą komandą, tada klausė visų tų guideline'ų ir visienis yra traumų maišas, žinai, tai faktas, kad tiesiog ta prevencija neveikia, tai galbūt tiesiog varom, darom ir ką tu žinai, kas bus tais kitais metais. Nu, mano dabar yra toks požiūris. Ką gali žinot, kas bus tais kitais metais, bet mes žinom, kad kitą savaitę penktadienį mes tinkamės su tavim vėl pasikalbėti apie NBA lygos dalykus, galbūt ir ne tik apie NBA lygos dalykus, nu, bet gal tiek daug nuokrypių kaip šiandieną. Nebus, pažadam, nebus. Nebus? Nebus. Aš galvoju, gal kaip tik sakysi, bus. Bet kad ir kaip bebūtų, būtent už savaitės lauksim jūsų dar sykį. Ačiū visiems, kad buvot kartu. Dėkui Basket News už suteikiamus namus čia Vilniuje. Ir ačiū tau, Mykolai. Ačiū tau, Rokai, ačiū tau, Mantai. Ačiū, Mantai. Ačiū jums, klausytojai. Iki. Čiau, čiau. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.